Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė. Kas toliau bus su mūsų santykiais? Jūsų anksčiau pamėgtas video su vienu variantu dėl santykių. Kai mes pažiūrime, kokia yra situacija ir tada jūs suprantate, tai jums ar ne jums. Ir po to žiūrite arba ne toliau. Kaip vystysis įvykiai ir kokie kortų patarimai ir kas iš to bus ir kaip viskas vyks ir ką atkreipti dėmesį ir taip toliau. Paimsiu kortas Druid Craft Tarot Deck. Druidų kortas. Didelio formato, vienas pirmųjų mano kortų, labai mylimas ir mėgstamas. Matote, kokio stambaus didelio formato kortas. Nugarėlė štai tokia ruda. Va, žiūrėsime dabar jau, kokia čia situacija, apie kokią situaciją šiandien nori pakalbėti kortos. Nebejoju, kad jos kalbės apie tą situaciją, kuri kažkam labai labai būtina. Labai labai būtina. Taigi, kas per situacija? Išėjimas. Situacija liūdnoka, kažkas eina iš santykių. Artėjat prie skyrybo, arba jau kažkas dingo iš santykių, nori išeiti iš santykių, pareiškia apie skyrybas, susipykot, išsiskyrėt, išvyko. O gal išvyko į komandiruotę tolimą ir jūs realiai negalite fiziškai dabar susitikti matytis. Gal dingo socialiniam tinkle, gal jūs ten, nežinau, neatrašo, užblokavo. Žodžiu, išėjimas. Žmogus išeina, dingsta, arba dabar ruošiasi griuva kažkas tarp jūsų. Sunki situacija. Ir jums va todėl reikia jums šiandieną šitą kortų skaitimo. Tai va, kas esate tokioje situacijoje, kad kažkas išeina. Čia, žinot, gali būti, kad ir jūs išeinat iš santykių, ir jūs norite išeiti iš santykių. Čia irgi gali būti. Ir taip, čia abu variantai yra galimi. Nes žmogus, vat kūrėte, kažką darėt, bendravot, tai gali būti šeima, bendri namai, galbūt jūs juos greunat. Tai galėjo būti tik pažintis ne tokia ilga, o gal tai tik tai nuotoliniu būdu susirašinėjimas ir vis tiek jūs pradėjote tolti, arba žmogus nebeatrašo, arba netaip dažnai atrašo. Tai irgi savotiškai išsiskyrimas kiekvienam savo ir todėl kiekvienas, žinoma, na, pažiūrėkite į savo situaciją, kokia ta amplitudė, kokie tie santykiai, ar tik prasidėjo, ar jie jau gal ten 10 ar daugiau metų tęsiasi ir šiandien pas jūs krizė. Tai va tokie kriziniai momentai. Arba, sakau, dar gali būti ir taip, kad žmogus yra priverstas iš tos situacijos išeiti. Beje, dar gali būti ir ketvirtas variantas. Jūs realiai praradote tą žmogų fiziškai. Kažkas nutiko žmogui. Susirgo, nelaimė kažkas. Jisai išėjo į kitą pasaulį, jo šiai žemėje nebėra, jūs nebegalite su juo susitikti. Čia irgi tokia iš gyvenimo, gili istorija, stresinė istorija. Tai šiandien šitas video toks bus tiems žmonėms, tokioms situacijoms. O jeigu tai ne jūsų situacija, taigi niekas netrukdo taip pat šito video pažiūrėti. Tai labai kviečiu ir ačiū visiems, kad žiūrite, kas komentuojate, kas spaudžiate patinka. Ir esate su manim. Taigi, atsivertę netyčia kortą, aš būtinai atkreipiu dėmesį. Darbai, namai, žiūrėkim, kas toliau bus, ką jis įgalvoja. Viskas tvarkoja, jeigu jūs priklausote vandens stichijai arba esate gimus rudenį, viskas tvarkoja, jūs galite būti mylimoji jo moteris. Ir jis vis dėl to, kad ir kaip ir galvoja apie jūs, jeigu ne, gali būti, kad yra kita. Ir gudravimo korta, jis gali gudrauti su kita moterimi. Supraskite, tai gali būti meilužė, tai gali būti socialiniuose tinkluose su kažkuo bendravimas. Žodžiu, yra čia nesažiningi žaidimėliai, kuriami kažkokie planai, planeliai. Oi, čia gali viskas būti. Romanėliai darbe,
Gal jūs žiūrinčioje esat net meilužė ir jūs ten palieka grįžta pa žmoną. Oi, čia variantų begalė, suprantate, nesvarbu. Nesvarbu kaip, bet atitolimas ir išėjimas yra susijęs su kita moterimi. Čia žinokite, nagus yra prikišus kita dama, kita moteris. Įtaką daro kita moteris. Kokiu lygiu aš šiandien matau, kiekvienam lygis kitoks. Gal ten, nežinau, vienas ten jūsų vyrukas jau lankosi pas ją ilgą laiką ir intimų santykiai yra, o pas kitus galbūt ten merkia akį tik socialiniam tinkle ir tai vis dėlto jums nemalonu. Nu, kam kokia situacija? Tai va. Pirma korta mokslo studijų arba darbinė korta. Tai gali būti, kad vyrukas prisidengia kokiais nors darbiniais arba studijų reikalais, o iš tikrųjų tenai, nu, nebūtinai darbė yra arba darbo metu, nu, kažkur gal jis nubėga į kokį pasimatymą. Tai yra susiję su kita moterimi. Sakau, jeigu jūs esate vandens stichijai priklausantį gimusi rudenį, tai viskas tvarkoja, jisai apie jūs galvoja ir tai priešingai, jisai kūrė gudrų planą, ką čia su jumis padarius, o gal eitų susitaikyti, o gal viskas būtų gerai, o gal viskas nuostabu. Noriu tos moters, galvoju apie tą moterį. Va taip yra, nelygu kokiai pozicijoje esat, kokiai stichijai priklausot, vieniems taip, kitiems senaip. Na ir žiūrime, kaip čia yra ta situacija. Oi. Nu ką, kągi aš sakau, gili intuicinė maginė, galima sakyti, džinės korta, bet jinai atitinka ir meilužių kortas. Čia jau viena tokia nuoroda į tai, kad yra kita moteris slapta, kaip meilužė. Jo jausmuose taip pat krenta, slapti dalykai, jis nuo jūsų slepia ir greičiausiai tą kitą moterį, ir kitą pažintį, ir kitus susirašinėjimus, ar... Nu, nežinau, jeigu jūs, sakau, meilužė esate, tai tada jis slepia. Pavyzdžiui, jums sako, su žmona nieko ten nebėra, tik tai ten kokie nors finansiniai reikalai arba vaikai. O iš tikrųjų yra, iš tikrųjų meluoja. Nelygu, kas esate, bet vis tiek. Rodo paslaptis. Paslaptis, vyrukas užsidaręs, turi paslapčių, nesako. O ir nori valdyti, va, the Lord, imperatorius. Nu, neva, viskas nuo manęs priklauso. Jisai taip galvoja, viskas nuo manęs priklauso. Bet jam nesusiderina, žmona, meilužė arba dvi moteris nesusiderina. Nu, vat kažkas, aišku, smagu turėti dvi, bet kažkas čia jau ne taip. Kažkas ne taip. Žodžiu, žinokite, jeigu jūs dar iki šiol įtarimų neturėjote, kodėl jisai dingsta, kodėl jisai netvyksta, kodėl jis pažada ir nesusitinkat, kodėl jisai ten kažkaip tai netrašo socialinėse tinkluose, kodėl jisai toks punktyrinis, tai yra, tai ten už dvi savaitės dingo vėl atsirado, kodėl jisai ten retai atvažiuoja. Nu, tai yra kažkas, yra paslaptis. Ir greičiausiai, va, kita dama dar yra. Va, taip yra. Yra dar viena persona, kuri trukdo santykiams, kuri yra priežastis ir dėl to jisai išeina, ir dėl to jisai dingsta, ir dėl to jisai atšala, ir dėl to jisai atsitolino. Bet jeigu iš santykių išeinat jūs, nu, tai matyti irgi, jūs sužinojate kažkokią tai, arba turite kažkokią tai irgi gilę priežastį, dėl ko jūs norite iš tų santykių išeiti. Gerai, ką jisai darys? Jis galvoja kažką pradėti iš naujo. Aš labai tikiuosi, kad su jumis kažkaip pradėti iš naujo, atnaujinti santykius ir viskas, kad išsipildytų jos svajonės. Bet iš kitos pusės gali būti, kad jisai galvoja apie kažkokį tai naują gyvenimą. Pažiūrėkime, ar jisai su jumis norėtų atnaujinti? Kol kas ne. Su kuo jisai norėtų atnaujinti? Oi, nei su kuo.
Žinot kaip, net jeigu ta kita moteris maišosi, tai jisai neturi visiškai, neturi planuose, kad jisai čia su ja kurs rimtus santykius ir šeimą. Ne. Va taip kaip meilužių santykiai, aha, jam visai būtų gerai. Tačiau jokių rimtų įsipareigojimų aš nematau. Ar ateityje jis gali grįžti pas jūs? Gali, pergalvojęs viską, tačiau tai užtruks ilgiau, negu jūs norėtumėte arba negu jūs tikitės. Ir pasakysiu dabar taip. Atsiranda dar viena moteris, ugninė. Ugnės stichijai priklausanti arba gimusi vasarą. Tai va čia yra dvi konkurentės, nelygu kur jūs esate. Jisai gali norėti būti va, su tokia moterim, bet nebūtinai šita moteris visą laiką norės jo. Kodėl? Nu, todėl, kad jai trūkumas bus. Koks trūkumas? Jinai norės oficialios sąjungos vestuvių įsipareigojimų. Mes žiūrėjome, jisai nenusiteikęs to duoti. Ir tada jinai gali pradėti jį atstuminėti. Ar tada jisai pas jį sugrįš? Rodo taip, jis plauks vėl į kažkokį tai kitą krantą. Ir vėl atsiranda korta išėjimo. Tada vėl jisai iš kažkur išeis. Galimai iš tų kitų santykių jisai išeis. Ir dės didelės pastangas matyti, kad grįžti pas jūs. Taip. Jisai jūs iš naujo įvertins, todėl kad jam nesusidėlios tie kiti santykiai ir jis po kurio laiko, po ilgesnio laiko, negu kaip sakiau, jūs norėtumėte, prisimins jūs. O štai kaip bus. Jisai pervertins, kad jūs buvote geresnė, mielesnė, ar ten seksualesnė, ar dar kokia esnė. Ir tada taip jis vėl jūsų gyvenime gali pasirodyti. Kokiu būdu jis gali pasirodyti? Taip žinot, žaismingai. Labas, kaip gyveni. Arba gali surasti kokią nors progą. Progą, žinot, pasveikinti jūs ar kaip. Arba per kažkokius draugus, per žmonės, nes rodo iš karto porą, per kažkokius bendrus pažįstamus vėl. Paklausinės, kaip jūs gyvenat, kaip jūs jaučiatės, kaip jūs reaguojat, kaip jūs nusiteikusi. Ir toliau mirties korta eina kaip transformacija, kad norės prikelti tai, kas buvo. Ar tai prisikels? Jis teksis. Jis stengsis save pateikti geresnių negu yra arba geresnių negu buvo, kad jūs, ar tai atleistumėt, ar tai priimtumėt, ar tai vėl į kontaktą su juo eitumėte. Jis pasirodys labai labai jau žavingų ir viską galinčių. Ką jums daryti, ar jums jį priimti? Iš karto, žinot, nepriimti kortas rodo, kad tai bus klaidingas pasirinkimas. Kodėl? Todėl, kad jūs kol nenusistatėte kažkokių tai, ne tai, kad ultima, reikalavimų. Kol jūs gražiai nepateiksite jam, kokių jūs norite reikalavimų tam, kad jisai grįžtų, tol ne, tegul negrįžta. Jūs sugalvokite, kokias perspektyvas jūs matote su juo, jeigu jūs jau norite jį atgal priimti. Jeigu nesat susituokę, tai prašykit, noriu sužadėtuvių žiedo. Jeigu ten esat susituokę ir jisai į šeimą nori grįžti, tai vėl reikalaukite, kad jis padarytų tai, ko jis nedarė iki šiol arba ko jisai nepadarė. Kitaip nepriimkit, lengvai nepriimkit, nepasirodykite vat išskėstom rankoj. Oi, kaip gerai, kad tu parašėjai, oi, kaip gerai, kad tu grįžti, bėg greičiau čia, aš tave toj apglėpsiu, pamaitinsiu, sušildysiu, užklosiu. Ne, taip daryti nereikia. Kai tik pajausite, kad jisai nori grįžti, skelbkite savo reikalavimus. Ir žiūrėkite po to, kaip jis juos vykdo. Jeigu nevykdo, ką daryti, jei nevykdo? Jam sukelti kažkokią tai baimę ir pabaigą. Vat baimę pabaigai, kad viskas, tada santykiai tikrai išyra ir aš čia nejokauju. Ar jūsų santykiai, jeigu jūs sugebėtumėte tą ultimatumą pateikti, toliau gali būti sėkmingi. Taip.
Aha, taip, ir dar kaip, taip sėkmingesni negu, negu dabar buvo paskutiniu metu. Taip, gali, gali, bet čia yra, suprantat, moters jėga. Jums reikės daug valios pastangų ir moteriškos jėgos. Ką reiškia moteriška jėga? Vyriška jėga, tai visiems aišku, kas yra vyriška jėga. Tai raumenis, brutalumas, agresija. Oi, čia vyriška jėga, ar ne? Moteriška jėga yra visai kitokia. Moteriška jėga yra moters grožis, šypsena, seksualumas, švelnumas, meilus prašymai, flirtas, vilionės. Va čia yra moteriška jėga. Ir tą jėgą naudojant, žinoma, kad jūs galite pasinaudoti situaciją, kai jam nepasisekus ten kažkokie kiti santykiai, jis norės vėl atnaujinti santykius su jumis. Jūs tada, na, turit labai jau moteriškai ir protingai šitą progą pasinaudoti ir tada galima, galima sukurti, iš naujo sukurti tvirtus santykius. Tačiau jau čia su moters išmintimi ir su moteriška jėga. Galbūt kortos duos dar kokio nors jums patarimų. O, 15 korta, labai graži. Raguotasis, raguotasis miško dievas, o čia du įsimylėjėliai. Neleiskite savęs palaužti, neleiskit savęs valdyti. Žiūrėkit, kad nevaldytų baimės, kad niekas jumis nemanipuliuotų, kad niekas niekur jūsų nepririštų. Kitaip rodo, kad šeima sugrius. Taip, kad nesileiskite, nepasiduokit baimėms ir manipuliacijoms. Kokios jos dar gali būti? Laikykite savo nuostatų. Nenusileiskite, būkite šalta kaip ledas su savo reikalavimais. Nieko nekeiskite. Jokių nuolaidų. Jokių nuolaidų. Turėkite savo reikalavimus ir viskas. Savo kažkokį tai, ne tai sąrašą, bet va tokius prioritetus. Ko jūs labiausiai norite ir to reikalaukite. Ir nenusileiskite. Jokių nuolaidų. Nu, tada jūs būsite laiminga. Kitaip, jeigu jūs leisitės manipuliuojama, tada suprantate. Per laiką suprasite, kad vėl jūs kažkur padarėte klaidą, per greit patikėjote, per greit atleidote, per greit susitaikėte, neišlaukėte, nepareikalavote savo ir vėl viskas grįžo į tas pačias vėžes ir vėl jisai toks, koks buvo ir vėl jūs nervinatės ir vėl kažkokia krizė santykiuose. Tai va, sakau, ar dar gali būti ten keli kartai krizių? Gali, tokiu atveju gali būti dar keli kartai krizių. Galite įkliūti kažkokias, tai, nu, suprantat, į aukos vaidmenį. Nepasidarykite vėl antrą, trečią kartą va tą tokį ratą, kai klimstam į tą patį ratą ir niekaip iš jo išlipti negalim. Geriausia iš jo išlipti pirmą kartą, jau nebedarant klaidų. Tai to aš jums labai linkiu. Baigiant apkabinu. Dėkoju, kad žiūrėjot, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.